matyti jūs visus čia ir labai malonu, kad mūsų prelegentai sutiko sudalyvauti diskusijoje. Gal pradžiai tarsiu kelis žodžius apie mūsų projektą Docs.lt. Mums tai yra mūsų komandai čia tikrai didelė diena. Ir šiandien ir rytoj, nes šiandien yra atidarymo renginys, rytoj startuoja portalas pats. Labai gražus portalas su jau 12 iščiustytų paruoštų tekstų. Labai tikimės, kad visi skaitysite. Manau, kad tikrai visiems, kurie čia susirinko, bus labai įdomu. Ir kad visi tęsite pokalbius ir diskusijas toliau mūsų tinklapyje, nes mes tikrai laukiame kuo daugiau straipsnių, kuo daugiau interviu. Ir žodžiu, kad tas pokalbis kažkaip vystytųsi ir kad visi jaustumėm, kad čia mūsų visų bendras reikalas. O šiaip projektas gimė, nežinau, jau gan senokai, prieš turbūt kokių 1,5 metų ir taip lėtai mes ėjom tą linkmę, kad įgyvendintume šitą projektą. Jis gimė iš esmės tokioje labiau akademiniai terpėj. Mes su kolegomis iš filosofijos fakulteto mokslinės draugijos jau darėm daug įvairių projektų ir kažkaip nusprendėme, kad reikia išeiti į platesnius vandenis ir kad tinklapis bus labai gera erdvė šitam dalykui. Ir vienas iš tikslų, kuriuos mes norime pasiekti, tai yra kaip tik statyti tiltą tarp akademijos viena vertus ir viešojo gyvenimo, nes tikrai pastebime, kad yra daugybė puikių akademikų, tiek gabių studentų, tiek profesorių, kurie domisi ypatingai įdomiais dalykais. Tačiau arba tie rezultatai kažkur nusėda o geriausiu atveju į mokslinius žurnalus, kurios skaito vėlgi nedaug žmonių. Tai mes manome, kad tos idėjos turėtų vis dėlto pasiekti daugiau žmonių ir kad viešosios erdvės debatai gali būti smarkiai praturtinti būtent akademikų įnašais, bet reikia visą tai padaryti kažkaip prieinamą formą, suprantamą kalbą ir mes tenksimės, kad straipsniai interviu būtų suprantami ir nepernelyg sudėtingi, kad iš tiesų tai būtų paskaitoma ir nepernelyg sudėtinga. O paskui jau idėja išsiplėtė ir iki to, kad įdomu ir kaip viešojo gyvenimo dalyviai, kurie galbūt nebūtinai turi akademinių kažkokių aspiracijų, irgi galėtų irgi daryti svarbius įnašus į mūsų tinklapį. Tai žodžiu, pas mus nebus vienpusis judėjimas, ne tik iš akademijos į viešojo gyvenimą, bet ir iš viešojo gyvenimo link akademijos, žodžiu, toks dvipusis, tikėsime, sėkmingas sukibimas. Tai rytoj viską matysite jau ir tikimės, kad skaitysite, bet iškart pasakau, kad viena iš specifikų mūsų tinklapio bus tai, kad mes turėsime vadinamąją redaktorių temą. Iš pradžių galvojom tradiciškai pavadinti gal mėnesio tema, bet pas mus kai kurios temos bus tokios plačios, kad turbūt jas plėtosime daugiau nei mėnesį. Todėl pavadinom tai redaktorių tema. Ir kaip tik pirma redaktorių tema yra kultūrinė bei politinė Europos tapatybė. Ir jau turėsime kelis straipsnius ir interviu rytoj šitoj temoj. Ir šiandien mes irgi kalbėsime šią temą, bet šiek tiek kitų kampų. Nes šiaip jau Europos tapatybė yra ganėtinai abstrakti tema ir nėra lengva kalbėti apie tokią abstrakčią temą. Tai džiugu, kad redkolegijoje mes kažkaip išgryninam tokią šiek tiek egzotiškesnį kampą ir pakalbėsime būtent apie žydišką, rusišką ir arabišką arba musulmonišką įtaką Europos tapatybės formavimuisi, nes mes pagalvojom, kad Lietuvoje kažkaip įprasta apie Europą kalbėti daugiau taip dviem aspektais, arba kad tai yra per santykius su Europos Sąjunga, kad tai yra labai biurokratizuota sąjunga ir mes esame labai atitolę nuo jos, nuo institucijų ir toks atrodo, kad yra nepavykęs, neišpildytas politinės reprezentacijos pažadas. Kitas punktas tai yra krikščionybės šaknų pamiršimas, kas irgi ganėtinai svarstoma aktyviai, bet mes galvojam kažką naujo pasiūlyti. Tai štai kodėl mes šiandien žiūrime į
į žydiškai, arabiškai ir rusiškai momentus. Ir mes galvojam, kad tai svarbu dėl to, kad šitie dėmenys, jie visi yra ganėtinai dvilypiai. Ta prasme, kad visi jie yra kažkuria prasme ir Europos dalis ir sykiu ne. Nes, reiškia, tiek žydų indėlis atrodytų visiškai yra akivaizdus Europos istorija, tiek kultūrinė, tiek politinė, bet tuo pat metu mes matome, kad antisemitizmo ilgametė istorija liudija, kad tai yra sykiu ir priešiškumo istorija, reiškia, yra toksai ir savi svetimi kažkuria prasme. Su rusais, man atrodo, gan panašu, ta prasme, kad aukštoji rusų kultūra, ir mes čia galėtumėm išvardinti krūvas pavardžių, yra europinio kanono dalimi, bet kaip po politinis, geopolitinis priešas, Rusija irgi vis laik buvo tokia opozicijoje Europoje ir pozicionavo save kaip tam tikrą civilizacinę alternatyvą. Su arabais irgi atrodo, kad viena vertus yra gan aiškus civilizacinis oponentas, kita vertus viduramžiais ir gal kitais irgi laikotarpiais matėme nemažai bendradarbiavimo momentų tarp sakykime, arabų filosofų ir lotyniškosios Europos mąstytojų. Taip, kad čia irgi nėra lygtais taip vienareikšmiška. Tai aš tikiuosi, kad visus klausimus trumpai paliesime šiandien ir prieš duodamas žodį prelegentams dar užduosiu iškart kelis klausimus. Tai pirmas klausimas, kuris mane domina, tai yra, ar svarstant šias temas neatsiveria tam tikra skirtis tarp intelektualinio elito, tai reiškia, sakykime, vėlgi menininkai, filosofai, kultūros žmonės, kurie tarsi gali susikalbėti tarpusavyje, nors ir priklausydami skirtingoms civilizacinėms erdvėms, ir kita vertus masiškesnių, platesnių visuomeninių reiškinių, kurie nebūtinai sukimba taip paprastai su tuo, apie ką šneka intelektualai ir kaip jie gali sutarti. O antras klausimas, tai vėlgi galbūt turint omeny mano jau minėtą arabų filosofų viduramžių būtent pavyzdį, ar nėra taip, kad tai yra jau tokia tolima praeitis, kad kalbant apie šiandienos būtent problemas, politinės problemas, ISIS ir kitus dalykus, atrodo, kad čia jau beveik nerelevantiška prisiminti šitos dalykus. O jeigu vis dėlto svarbu prisiminti šitos dalykus, tai kodėl? Tai tikiuosi, kad prelegentai šiek tiek atsižvelgs į šios klausimus, o šiaip mes kalbėsime maždaug apie 1:15 ir jūs irgi turėsite šansą užduoti klausimus pranešėjams. Tai pradėsim nuo Leonido. Ačiū, ar galima atsistojus kalbėti? Aš atleiskite, aš tiesiog nemoku atsisėdęs kalbėti. Ir pirmiausia, ačiū labai, ačiū už šią puikią temą. Ir dėkoju ir savo kompanionams pokalbio, ir moderatoriui, ir publikai. Ir noriu pasakyti, kad tikrai tai yra labai nelengva tema. Ji skamba tarsi patogiai kalbėtojui, todėl kad savaime aišku, kad ir žydai, ir arabai, ir rusai yra Europos dalis. Bet, žinot, yra niuansai, o juose ir slypi visa esmė. Tie niuansai nėra paprasti tokie. Gal pradėkim nuo to, kad arabų kultūra nebejotinai suvaidino didžiulį vaidmenį Europos kultūros istorijoje, bet tai buvo gan anksti ir aukštosios arabų kultūros įsiveržimas, ypatingai Andalūzijoje, Kordoboje, Toledo mieste, jis buvo didžiulis. Mes puikiai žinome, kokį didžiulį vaidmenį Europoje suvaidino arabų matematikai, filosofai, aristotelininkai. Mes puikiai žinome, kad netgi žydų filosofai, tokie kaip Maimonidas, iš esmės buvo arabų mokiniai ir greičiau žydų kilmės arabų mąstytojai patys. Aš Maimonidą laikau beveik arabų filosofų. Jo labiau, kad jis ir dėstė paskui Marakešę. Jisai iš Kordobos traukėsi į Marakešą. Tai Ibn Rušdo mokiniai Kordoboje arba Averoeso, suprantama, Al-Farabi, Avicena, Averojas, tai didingi vardai. Aš manau, kad tuo metu aukštoji arabų kultūra buvo turbūt panašios didybės kaip bažnyčios tėvų mokymai krikščionybės istorijoje. Ir kita vertus, islamas buvo visiškai kitoks tuo metu, todėl kad jis sutapo su labai aukšta arabų kultūra ir netgi iškėlė vadinamąjį šyra principą, kuris pripažino
pirmą kartą 3 abraomiškų tikėjimų istorijoje visų 3 didžiųjų tikėjimų seserystė. Tai yra šyra principas, kuris skelbia, kad ir krikščionys, ir žydai, ir musulmonai yra knygos religijos, knygos tikėjimai. Bet jūs žinote, stebuklas ilgai nesitęsė. Tai buvo 12-13 amžiaus stebuklas, jis paliko ryškius pėdsakus. Į Kordobą nuvažiavę pamatytumėte garsiąją La Meskitą, katedrą, kurioje kažkada tai šalia meldėsi musulmonai, žydai, krikščionys. Yra šalia sekcijos tos pačios bažnyčios, kurie kartu meldėsi. Tai buvo Kordoboje. Toledo mieste buvo panašiai ir ta būklė buvo vadinama La Convivencija. Tai koegzistencija arba, jeigu norite, buvimas kartu, na, toks unikalus tarpsnis. Vėliau, aišku, jo neliko. Ir turiu pasakyti, kad arabų kultūra tapo tokiu gražiu prisiminimu, gražia tokia reminiscencija. O va, žydų arba rusų atvejai yra kitokie todėl, kad jie atkeliauja į Europą vėlai. Tai yra labai vėlyvi pasirodymai. Tiesa, ryškus. Labai ryškus, bet vėlyvi. Ir reikia ypatingai atsargiai kalbėti apie žydus, todėl, kad atvirai pasakius, aš manau, kad iki Napoleono kodekso, kai pirmą kartą žydam buvo leista pasirinkti Prancūzijoje, ar tapti Prancūzijos piliečiais, ar reikalauti išskirtinių teisių ir būti žydais. Ir jūs žinote atsakymą, kad sinodas rabinų pasitarė ir paprašė Napoleono leisti žydam tapti prancūzais. Kitaip tariant, emancipuotis ir tapti prancūzais. Tai va tada įvyksta tas stebuklas žydų istorijoje, kada žydai patenka į prancūzų kultūrą ir tai jau nebe žydai juvelyrai, nebe vekselininkai, nebe bankininkai, nebe prekiniai, ne komersantai, tai žydai intelektualai, kurie tampa Prancūzijos piliečiais, o Vokietijoje irgi 19 amžiuje apsikrikštijusių žydų vaikai patenka į vokiečių elitą. Tai Heine, Marksas, Walteris von Rathenau. Tai būkime atviri, tai yra labai vėlyvas procesas. Ir kulminacija to proceso vienos žydų kultūra su Freudu, su Kafka, kuris tiesa yra Prahos žmogus, didieji Wittgensteinas ir visi kiti, tai yra labai vėlyvi dalykai ir beveik nebejodamas sakyčiau, kad tiesiog žydai patenka į modernąją Europos kultūrą, emancipacijos savo pačių dėka. Pradžią tam paklojo nebejotinai Moze Mendelsonas, didysis Lesingo draugas. Kaip žinote, Lesingo įamžintas Natane išmintingajame dramoje, tai buvo vokiečių filosofas, žydų kilmės, bet save laikė vokiečių filosofu, ir jis suprato tokį dalyką. Mendelsonas, kuris beje buvo didžiojo kompozitoriaus Felikso Mendelsono Bartoldi senelis, Moze Mendelsonas suprato, kad žydam nieko gero nebus, jeigu jie neatsivers edukaciškai Europai. Ir jis inicijuoja Haskalah sąjūdį, žydų švietimo sąjūdį, kurio esmė buvo, kad žydai mokyklose pradeda studijuoti europietišką visą ciklą mokslų. Gamtos, humanitarinį. Kitaip tariant, jie tampa europiečiais. Iki to laiko būkime atviri. Apie žydus yra kalbama dažnai superlatyvais, jie yra giriami už mokytumą savo, bet nepamirškite, kad tai buvo mokytumas Toros pasaulyje. Tai buvo Toros žinojimas, bet tai nebuvo Europos mokslų žinojimas, jo labiau ypatingai menkas sąlytis žydų tarpe buvo su krikščionybė ir su tuo, be ko apskritai nebūtų buvo Europos. Įsivaizduokite visą Europos muzikos, tapybos pasaulį, kuris be krikščionybės yra nesuvokiamas tiesiog. Ir žydai tame pradeda dalyvauti tik tai 19 amžiuje. Tai yra be galo vėlyvas dalykas. Ir rusų atveju, taip, aukštoji rusų kultūra, galima sakyti aristokratinė rusų kultūra, taip, aukso amžius rusų poezijoje, tai yra Puškinas, Lermontovas, jie tikrai tampa nebejotinai europinio romantizmo dalyvi. Lermontovą galima drąsiai laikyti baironininku. Iš principo tai yra tikrai anglų ir vokiečių romantizmo žmonės, kurie sukuria savo unikalią versiją. Bet turiu vieną tik tai pastebėjimą labai rimtą, kad 19 amžiuje atsiranda ir kitas rusų tipas. Su Hercenu atsiranda politinis emigrantas Paryžiuje. Ir atsiranda rusai, kurie, būkime atviri, yra 100% Paryžiaus žmonės. Jie gyvena Paryžiuje kaip Hercenas, kaip kiti, kaip Bakuninas. Tie patys anarchistai. Kropotkinas Anglijoje. Imkite didžiausius rusų mąstytojus arba poetus, labai retas, kuris jų buvo tiesiogiai saistomas Rusijos konteksto. Jie gyveno europinėm idėjom, jie gyveno kitur daugeliu atveju. Ir žinoma, šita rusų kultūra pelnė didelę pagarbą, ji buvo labai gerai žinoma. Buvo pradėta gana greitai žavėtis ir įvertinti Tolstojų, Dostojevskį, ypač Dostojevskį. Bet turiu pasakyti, kad rusų kultūros didysis triumfas vis tik yra 20 amžius. Net nepaisant aukso amžiaus, reikia pasakyti, kad sidabro amžius jų poezijoje buvo dar labiau žinomas,
O jų modernizmas teatre ir tapyboje, viskas, kas susiję su Malevičium, Kandinskiu, su tais, kurios bolševikai arba išvijo, arba žudė. Taip, ir kurių žydų buvo nemažai, tai jau buvo iš tikro triumfas europinis, tai buvo modernistai, kurie labai praturtino Europos kultūrą. Iš tikrųjų, žinoma, nemari rusų muzika. 20 amžiaus muzikos tikrai nebūtų be Rachmaninovo, be Šostakovičiaus, tiesiog nebūtų be Stravinskio, be didžiųjų rusų kompozitorių, kurie tapo, na, galima sakyti, kažko panašių į to, kas italai buvo barokinėje epochoje. Tai buvo tiesiog muzikos tauta, rusai. Be jokios abejonės. Bet vat yra vienas dalykas, Simo formuluotė yra labai taikli, o kiek tai palėtė, kalbant nelietuviškai, tą mainstreamą kultūrinį. Ne tai, kas vadinama highbrow, ne tą aukštąją kultūrą, bet paprastų žmonių gyvenimą. Ir aš turiu pasakyti, kad arabai buvo daugiau reminiscencija ir beveik legenda daugeliu atveju, jo labiau, kad vėlyvieji arabai tapo tiesiog kolonializmo objektų, galima sakyti, tai buvo kolonizuoti kraštai, britų ir prancūzų. Jūs puikiai žinote, kad vėliau arabai buvo greičiau objektas europiečių akimis, o ne subjektas. Rusai buvo priešas ir šalia to kultūrinis partneris. Keista tokia situacija, kada kultūriškai rusai mylėjo Prancūziją ir prancūzai mylėjo rusus, bet galėjo būti mirtini priešai Napoleono epochoje. Jūs pamenate Tolstojaus herojų žodžius, Bolkonskio baisų liūdėsi, kad reikia eiti į karą su šalimi, kurie jie žavisi, jie myli tą šalį, ir staiga reikia su eiti kariauti, ir tai yra absurdas kažkoks tai. Bet faktas yra toks, Rusija tampa politiniu priešu, bet kultūriškai ji labai artima Europai, ypatingai aristokratiškas sluoksnis. Bet nieko unikalaus, Prūsija gali būti taip pat priešė Prancūzijos, Friedricho didžiojo epochoj, bet Volteras moko Friedrichą didįjį filosofijos, o jie visi kalba prancūziškai laisvai. Žinote Friedricho didžiojo žodžius, kad dėja taip jau yra, kad mūsų neįsilavinę žmonės rašo vokiškai, jaunimas rašo mūsų prasta vokiečių kalba poeziją, o prancūziškai rašo tik tai tie, kas turi gerą skonį. Tai nieko čia naujo tarsi nebuvo, tik tai viena pastaba. Kurgi tie paprasti žmonės? Ir va mano tezė būtų ta, kad kaip tik rytų ir vidurio Europa čia yra svarbesnė už vakarus. Būtent tie paprasti žmonės daugiau paženklina vidurio rytų Europos gyvenimą. Tokie dalykai kaip Lietuvoje šteteliai, pavyzdžiui, jų nebuvo. Jų tiesiog nebuvo vakarų pasaulyje. Ir čia be abejo yra LDK paveldas. Centralizuotose vakarų monarchijose, Prancūzijoje, Ispanijoje, Anglijoje, tiesiog negalėjo atsirasti toks dalykas kaip tirštai apgyvendintas žydų pasaulėlis, koks buvo Lietuvoje. Ir iš čia visiškai unikalus dalykas. Yra sakoma, kad žydai ir lietuviai istoriškai, kaip ir lenkai, beveik nesusilietė. Tomas Venclova yra juokavęs, kad net smetoniniai Lietuvoje jie buvo panašus į Rėjaus Bredberio marsiečius ir žemės gyventojus. Bet taip ir ne visai taip. Tuo pat metu tų sąlyčio taškų buvo. Mes puikiai žinome, kad ir vis dėlto lietuviai mažose miesteliuose su žydais gyveno kartu. Lietuvių kalbos net žodynas yra paženklintas, jidiš ir hebrajiškų žodžių, galėčiau minėti, jų pakankamai daug yra. Lietuviai puikiai žinojo žydų gyvenimą, tokių dalykų faktiškai nebuvo vakaruose. Ir man yra keista girdėti, kada vakariečiai daugeliu atveju įsivaizduoja, kad rytų ir vidurio Europos nacionalizmas buvo ypač priešiškas žydams, kai realybė buvo kita. Emancipacinis modelis vakaruose buvo visiškai asimilicionistinis. Žydai vakaruose privalėjo tapti arba britais, arba prancūzais, arba vokiečiais. Kai kurie tapdavo, pavyzdžiui, Benjaminas Disraeli, labai sėkmingai, tapo net premjerministru ir tapo Torių partijos vadu. Įsivaizduokite konservatorių vadą žydą. Bet tai buvo, Disraeli tapo, nes buvo labiau britas negu kiti. Bet ar jūs įsivaizduojate tokią situaciją, kad pavyzdžiui, žydai galėtų kalbėti jidiš, pavyzdžiui, visiškai laisvai Vokietijoje, Anglijoje, Prancūzijoje? To nebuvo. Jie asimiliuodavosi paprasčiausiai. Tuo tarpu jidiš, būtent tas jidišlandas, jisai klestėjo vidurio ir rytų Europoje. Nuostabiausia yra tai, kad į jidiš kalbą buvo verčiami ir Freudas, ir Kafka, ir Einšteinas. Ir tai buvo daroma Lenkijoje ir Lietuvoje. Lygiai taip pat, kaip ir žmonės bendravo čia. Dėl to ta tezė, kad šitie kraštai buvo labai svetimi žydams, yra gerokai perdėta. Iš tikrųjų, jidiš kultūra klestėjo būtent Lietuvoje, Lenkijoje, Bohemijos teritorijoje, Čekų šalyse, bet jokių būdų ne vakaruose. Todėl aš baigsiu savo tą tokį ekspozę pirmąjį pasakęs, kad iš tikrųjų paprastų žmonių tie galbūt keliai kaip tik kirtosi vidurio rytų Europoje, bet jokių būdų ne vakaruose. Vakaruose mes matom formulę tokią, kad
žydas tampa labiau vokiečių negu vokietis, Rathenau atvejis, 100% patriotas Vokietijos ir užsienio reikalų ministras. Britanijoje tampa labiau britas negu britai, tai Disraeli atvejis. Prancūzijoje žydai taip pat tampa didesniais kartais prancūzais už prancūzus. Netgi teisiamas ir antisemitiškai atakuojamas Dreyfusas, kapitonas. Jūs žinote, kai teisme buvo pasakyta ištarime, kad jis yra tremiamas į Velnio salą Ramiajame vandenyne, atsistojęs sušuko Vive la France. Tai gyvoja Prancūzija. Jis buvo tikras prancūzų karininkas ir patriotas. Ir klausimas, kur jie galėjo būti žydais? Vidurio rytų Europoje. Su jidiš kalba, su savo to gyvenimu. Tiesa, kaina sumokėta kokia? Lietuvos, pavyzdžiui, ir Lenkijos žydai į elitą patenka labai vėlai. Labai vėlai. Lenkijoje dar plius minus, o Lietuvoje turiu pasakyti, kad žydai į aukštąją lietuvių kultūrą pateko gan vėlai ir jų buvo nedaug. Buvo, yra, bet labai nedaug. Tai žinot, visur matyti savos kainos ir mano paskutinė tezė, gal paskui dar pacituosiu dėl rusų, čia atskira istorija, bet turiu pasakyti, kad visos trys grupės, mano akimis, nėra centrinės. Aš manau, kad Europos ta mozaika, visa tapatybė sudėliota iš daugelio dalykų, bet būkim atviri, tikrai negalima lyginti nei žydų, nei arabų, nei rusų su, tarkime, italų, vokiečių, prancūzų, britų įnašų į Europos tapatybę. Nekalbu jau apie krikščionybę, apie didžiasias tas tokias dimensijas. Bet aišku viena, jie svarbus. Tie dalykai svarbus, man yra malonu, kad mes apie tai kalbam šiandien. Bet ko gero, daugiau šiandien tai yra sentimento dalykai ir tokio rekonstravimo dalykai. Daugiau tenka prisiminti, konstatuoti. Na ir žinoma, klausimas, kiek ta praeitis dalyvauja dabartyje. Simas tą klausimą iškėlė. Manau, kad dalyvauja. Kartais, kada dabartis mums neatrodo labai įkvepianti, verta prisiminti praeities dalykus ir jie kartais įkvepia. Tai man atrodo, kas gali įkvėpti. Gali, pavyzdžiui, įkvėpti tas faktas, kad iš tikrųjų Lietuvoje žydai patyrė daugiau religinės tolerancijos negu bet kur kitur Europoje. Tai yra tiesa, istoriškai žiūrint. Kita vertus yra įdomus labai dalykas ir tas, kad mano akimis yra ir keistas paradoksas tas, kad pavadinkime lietuvių intelektualinėje kultūroje, vėlgi žydai, kaip minėjau, pasirodo gana vėlai ir esama tam tikro dvilypumo. Netgi Lietuvoje gimė labai garsūs žmonės, vėlgi kai kurie patenka į lietuvių dėmesio zoną, kiti patenka kur kitur. Pavyzdys būtų didieji žydų dailininkai. Paryžiuje dalis, kurių yra laikomi savais, kaip Chaimas Sutinas, kuris yra iš Smilovičių, Vilniaus gubernija, šiandien Baltarusija, bet Vilniui mokėsi, mokėjo ir lietuviškai, ir Sutinas jau Modiglianio ratelyje buvo žinomas kaip Mon ami lituanien, jau mano lietuvis draugas. Taip pat kaip ir Lipšicas iš Druskininkų. Bet įdomu tai, kad Vitebske, šalia Smilovičių, ten pat Vilniaus gubernijoje gimęs Markas Šagalas, yra nusakomas kaip rusas. Arba geriausiu atveju Baltarusijoje gimęs. Ir va čia yra labai keista kažkaip. Tai kai kur, man atrodo, Lietuva atpažino, identifikavo tuos žmonės, kai kur jie buvo palikti tokiai niekieno žemėje. Severno-zapadnai kraj, taip sakant, cariniai imperijoje. Ir dėl to, man regis, yra įdomių dalykų, lygiai taip pat kaip ir Emanuelio Levino atvejis. Taip, jo didžiuojamasi, Lietuva didžiuojasi Emanueliu Levinu, kuris gimė Kaune ir beje mokėjo lietuvių kalbą, bet vis dėlto kiek jis yra įtrauktas į mūsų kultūros orbitą, ar jis yra proginis žmogus, yra pasidžiaugiama jo jubiliejais viso labo. Ar Levinas turi šansą būti traktuojamas bent panašiai, kaip yra traktuojami, tarkim, kiti talentingi Lietuvoje gimė žmonės, vienas Dievas tai žino. Tai čia yra tokie įdomus dalykai, kurie rodo, kad santykis su praeitim irgi yra nuolatinio peržiūrėjimo ir atradimo objektas. Matyt, dabar tiek, aš vėliau dar pridursiu šį beitą. Ačiū labai. Dėkui. Vytautas Ališauskas. Tai aš dėl kontrasto sėdėsiu, nes ką tik atstovėjau paskaitą, tai mielai pasėdėsiu. Klausiau labai įdomus profesoriaus pasakojimo. Tiesą sakant, jaučiuosi taip nelabai jaukiai, nes daug ką pridurt būtų sunku. Daugiau kažką galiu nebent paprieštarauti truputį. Paprieštarauti dėl labai paprastų dalykų. Iš tikrųjų, žvelgiant istoriškai, man atrodo, yra arabų trajektorija kultūrinė yra kiek kita. Arabai šiuo atveju Europoje buvo tarpininkai tarp graikiškojo paveldo, kitaip sakant, to paties, vadinkime, europietiško paveldo ir latiniškosios Europos. Kodėl, reiškia?
Todėl, kad jiems teko sėkmė užimti pirmiausia azijinę, kaip čia pasakyti, azijinį graikišką į pasaulį, taip pat sirišką į pasaulį, kuris buvo persisunkęs graikų ir krikščionišką kultūrą. Ir mes žinome, kalifate krikščionys kokį vaidmenį vaidino ir netgi labai įtakingi žmonės, patarėjai, asmeniniai valdovų gydytojai ir panašus. Ir tas, kad iš tikrųjų galėjo ateiti arabų mąstytojai į europinį krikščionišką kontekstą, Averroja arba Maimonidas tapti Tomo Akviniečio ir Alberto Didžiojo pašnekovais, tai buvo dėl to, kad iš esmės jie kalbėjo apie tuos pačius dalykus ir ta pačia, aišku, čia mutatis mutandis. Kalba kaip didieji krikščioniški Europos mąstytojai. Problematika ir problemų sprendimų strategijas jie atsinešė iš graikų ir kai aristotelizmas atgyjo Europoje, jie tapo reikšmingais. Iš kitos pusės, juk pažiūrėkime labai tiesiai, kiekvienas, nors ten istoriškai neteisinga viskas, bet kiekvienas, kas skaitė Rolando giesmę, žino, kad iš tikrųjų musulmonas yra didysis europietiškos kultūros ir europietiško mąstymo priešas, nors tarp jų irgi yra kilnių žmonių. Ir tas ritarystės matmuo tarsi kažkaip išgelbsti santykį su arabų pasauliu, kuris paskui žinoma mitologizuotas ir to paties Lesingo yra apie Saladiną kalbant. Tai šia prasme arabai turi įtaką Europai pirmiausia ne kaip svetimas elementas, kuris ateina į Europą, bet kaip tas, kuris iš tikrųjų tarsi atneša tai, kas yra tavo. Ir kaip matome, kai arabai įgyja iš tikrųjų autentiškumą, kai tampa tikrais arabais ar tikrais musulmonais, ar kaip juos pavadinsi, matome, man atrodo, ši diena yra daug svarbesnė, daug didesnis klausimas, ką atneša musulmoniškas pasaulis šiandien į mūsų tapatumą. Ar kaip oponentai ir priešai, ar kaip to paties kasdienio gyvenimo dalyviai. Aš tai taip truputį juokaudamas pasakyčiau, kad arabai turbūt šiandien, aš vis dėlto sakyčiau musulmonai, patogiau šiandien Europoje yra kažkas panašaus į žydus tose Lietuvos miesteliuose. Jie yra kažkokios keistos kitos kultūros atstovai, kitokio mąstymo ir netgi iš dalies kitokių vertybių, bet drauge yra ir kasdienos dalis, neabejotina. Pradedant pirmiausia, man atrodo, dideliais kultūriniais dalykais, tokiais kaip virtuvė. Nes mityba, kaip teisingai kažkas yra pastebėjęs, yra pirmas dalykas, kuris rodo tapatumo pokyčius ir paskutinis dalykas, kuris prarandant tapatumą. Ir šia prasme, man regis, šiaip prisimenu tiesiog, štai sakykime, taip, ta kultūrinis atskirumas žydų buvo labai keistas, nes mano amžinatilsį senelė paprasta, ne kaimo miestelio, kaip tik moteris, ji kalbėjo lietuviškai gimtąją kalbą ir kalbėjo jidiš ir lenkiškai. Aišku, nebuvo turbūt jidiš meistrė, bet su savo žydėmis kaiminėmis, kaip gaminti silkę, jinai puikiai išsiaiškindavo. Tai va šitas dalykas šiandien Europoje, man atrodo, aš nedrįstu, sakau, taip drąsiai kalbėti, nes tiesą sakant, nežinau, ar yra kažkokių apibendrinančių ir apmąstančių tyrimų, kągi reiškia islamo žmonės ir jų įtaka šiandien Briuselio širdyje, Paryžiaus širdyje, Londono arba iš dalies toj pamatysime ir Varšuvoj, manau. Ir va šitas klausimas ir kiek tai mums suteiks tapatybę ir kiek tai bus iššūkis, nes matome, vieną dalyką turim pasakyti labai aiškiai. Nepaisant viso liberalių vertybių komplekso, islamas iš tikrųjų yra vertybinis iššūkis šiandieniai Europai. Ir vertybinis iššūkis keliais parametrais. Yra vienas matmuo, kuris, aš tikiuosi, kad niekada nebus įveiktas, tai be jokios abejonės valstybės pasaulietiškumo, tai ką vadina laicite. Islame toks dalykas apskritai, mano supratimu, neegzistuoja, negali egzistuoti. Tuo tarpu Europoje, kad ir kaip, gal kai kam paradoksaliai nuskambės, valstybė visada buvo pasaulietiška. Nuo apaštalo Pauliaus pasakymo, kad nėra kitos valdžios kaip tik iš Dievo,
ir pasakymo, ir daugelis, sakykime taip, primiršta, apie kokią valdžią tai buvo pasakyta. Tai buvo pasakyta apie pagonišką valdžią, visiškai svetimą, o dažnai ir priešišką krikščioniškam pasauliui. Tam dar kukliam besiformuojančiam krikščioniškam pasauliui. Ir apaštalas čia pasako, kad šita valdžia yra iš Dievo. Jau nekalbu apie pasakymą, kad reikia atiduoti kas Dievo Dievui, kas Ciesorius Ciesoriui. Ir galiausiai pažiūrėkime į realią, aš kalbu apie vakarų Europą, Bizantijoje ten dar įdomesnis procesas, bet kalbant apie vakarų Europą, iš tikrųjų niekada neįvyksta taip, kad valstybė nebūtų to laisvė tam tikras bastionas. Ir dėl to aš manau, kad labai rimtai, pavyzdžiui, reikia priimti inkvizicijos teiginį, kad ji nieko nebaudžia jokia bausme. Bausti gali tik valstybė. Ir tik inkvizicija gali nustatyti, kad žmogus atlieka tą veiksmą, kuris vienas iš baisiausių senojo pasaulio nusikaltimų, ir perimta iš romėnų šitas palyginimas, reiškia pinigų klastojimas, o religijos klastojimas yra dar didesnis nusikaltimas, negu klastoti, padirbinėti pinigus. Tai va, šitoje vietoje labai aiškiai matome, vėlgi paradoksaliai, kad valstybė turi savo funkciją ir savo galias, kurių bažnyčia, kad ir itin pretenduodama, negali perimti tikrą apimtimi. Kai Vokietijoje atsiranda vyskupai kunigaikščiai, labai aiškiai matyti tas keistas paradoksalus vyskupo funkcionavimas. Kas yra buvęs, daugiau Vokietijai, matė, kad ten, kur labai aiškiai matyti, ten, kur vyskupas nėra dar jau kunigaikštis tos, kaip čia pavadinti, valstybės turbūt. Valstybės tai yra labai charakteringa katedra ir vyskupo rūmai, ir kunigaikščio rūmai yra gerokai atokiai visiškai kitą miesto centrą daug kur formuoja. Bet grįžtant prie islamo, tai va šiandienis islamas vis dėlto kelia rimtus klausimus, na kaip jie sako, dėl vakarų pasaulio hedonizmo, dėl vakarų pasaulio pragmatizmo ir panašių dalykų, dėl idealizmo praradimo. Ar taip yra iš tikrųjų nežinau, bet kad tam tikrą prasme islamo iššūkiai grąžina europinę atmintį prie tų dalykų, kurie jau buvo kaip tik toj liberalioj laicistinėj valstybėje smarkiai pamiršti, tai yra tam tikra prasme faktas, nes po rugsėjo 11 staiga puikiai atsimenu, visi staiga pasijuto tam tikrą prasme krikščionimis, kad ir kaip tai keistai atrodytų. Ir krikščionimis ta prasme solidariais ir su žydais. Ar tai nėra religinė konversija, tai yra kultūrinio apmąstymo dalykas. Kitas dalykas dabar dėl žydų, aš norėčiau irgi šiek tiek paprieštarauti dėl žydų vėlyvo įžengimo. Taip, žydas aišku yra keista figūra Europoje iki emancipacijos, bet iš kitos pusės aš nenuvertinčiau kaip tik šito auksakalio skolintojo, beje, iš dalies ir gydytojo priminsiu, nes medicina Europoje žydų vis dėlto buvo kultivuojama ir ne vienas valdovas vėlgi savo ruoštų, kaip kažkada arabai turėjo krikščionis, ne vienas krikščionis valdovas turėjo Lietuvoje, apie kitako gydytojų žydų. Ir šia prasme tai yra nemažas intelektualinis indėlis į Europos savitumą. Vis dėlto ta bankininkystė, kuris skiriasi, kaip visi čia sako, nuo islamiškosios bankininkystės, bet kuri daugia tapo šito pasaulio, gal kam nors ir nepriimtinas mūsų kapitalistinis pasaulis, bet tapo šito kapitalistinio pasaulio varikliu, jinai vis dėlto susiformavo nemenka dalimi kaip atsakas į žydų bankininkystės iššūkį. Kai vis dėlto iškyla klausimas, o kaip krikščionis gali būti bankininkas? Ir kas yra palūkanos iš tikrųjų? Tas teorinis klausimas buvo atsirėmęs į labai realias praktikas. Ir va šitame visame, nes šitame pasaulyje, sakau, galiausiai teorinis pinigų suvokimas ne kaip materialaus objekto, kuo irgi beje antisemitai kaltina žydus, nors aš nežinau, ar čia kaltinimas, manau, čia yra vienas iš tokių didesnių intelektualinių atradimų simbolinės pinigų vertės.
Bet tai aš manau, kad vis dėlto pirmiausia, žinoma, ne vien žydai, bet žydiško gyvenimo patirtis, kai tu puikiai suvoki, kad finansai grindžiami ne tuo, kad tu vežiesi, kaip pasakojama apie Likurgą, kuris norėjo, kad turtuoliai būtų suvaržyti ir dėl to įvedė didelius geležinius pinigus. Jeigu norėjai ką nors nusipirkti, turėjai vežtis karučiais pinigus visiems matant. Taigi, kad finansai grindžiami ne aukso luitų gabenimu iš vietos į vietą, o pirmiausia sistema, santykiais ir tam tikrą prasme garbė ir pasitikėjimu. Tai va šitas dalykas ir garbingas bankininkas nėra oksimoronas, beje, va, kas įdomu. Ir šia prasme aš manau, kad žydiško pasaulio įžengimas į europietišką, krikščionišką, būtent tuo metu dar mąstymą, jisai buvo labai reikšmingas. Ir jeigu ne šitie dalykai, tai kas man atrodo svarbiausia, šitie dalykai garantavo emancipaciją. Emancipacija, kuri galėjo vykti dėl to, kad buvo sukauptas tam tikras ne tik finansinis, bet ir vertybinis kapitalas. Vis dėlto jau buvo aukštesnės klasės žydų Europoje, kurie suprato, kad jų vaikams reikia suteikti tikrą europietišką, kaip jį pavadinti, vakarietišką universitetinį išsilavinimą, kad vien Talmudo studijavimas tai nėra išsilavinimas iš tikrųjų. Tai yra labai specifinis ir daugeliu labai vertingas, bet daugia klausimas iš tikro, ar svarbiau žinoti, reiškia, ar valgomos tam tikros rūšies krevetės ar ne, tai nėra tai, ko iš tikrųjų reikia. Tai šia prasme, būtent, bet kita vertus tam tikrai talmudinio mąstymo elementai, dialektika ir panašus dalykai, jie iš tikrųjų atėjo gan reikšmingai į Europos paveldą. Ir kitas dalykas, be jokios abejonės žydų ir, kaip čia pasakyti, ir tragiškas, ir daugia pozityvus klausimas, kurį pats žydų buvimas kėlė apie nacionalumą ir tautos buvimą. Ir nuo absoliučios skalės, nuo marksistinio požiūrio, kad apskritai tauta kaip tokia turėtų būti panaikinta ir tik tada žydas bus išlaisvintas, reiškia, ir žydiškumas tame tarpe apskritai. Iki nuoseklaus sionizmo, kuris, kiek aš taip nedrįstu vėlgi nespecialistas sakyti, bet iš tokių paskirų pasiskaitimų, tai yra nemenka įtaka iš tikrųjų 20 amžiaus nacionalizmo neutralia prasme formavimuisi. Ir tas žydiškos nacionalinės valstybės ir nacionalinio, o ne pirmiausia religinio tapatumo teigimas iš tikrųjų kėlė nemenkų diskusijų ne tik žydams. Kas tai yra būti Lenkų, Lietuvių ir netgi iš dalies galbūt ir vokiečių. Na ir paskutinis dalykas apie rusus, tai aišku, čia man atrodo, reikia atskirti pirmiausia du vektorius. Vienas Europa Rusijoje ir antras Rusija Europoje. Iš tikrųjų, Europos Rusijoje, kad ir kaip keistai skambėtų, yra be galo daug. Ir paskutinis, kai kas atrodo net gal komiškai, bet paskutinis toks man į galvą atėjęs dalykas, tai tas pats rusiško imperializmo Dainius Duginas, reiškia, rašo studijas apie Heideggerį. Tai aišku, ir lygiai taip pat netgi tie patys vadinamieji dirvininkai, počveniki, rusiško nacionalizmo ideologijos, kaip čia pasakyti, na, gal ne tiek formuotojai, kiek pagrindų dėjėjai. Jie lygiai taip pat augo iš vokiško romantizmo. Tai nebuvo jokie, arba, pavyzdžiui, koks nors Čiadajevas buvo tipingas vakarietis. Ir kita vertus, tas rusiškas vakarietiškumas nuspalvintas nuoseklios neapykantos arba bent nuoseklaus atmetimo. Dostojevskis, kuris mėgavosi vakarų Europos gerybėmis, lygiai taip pat galėjo sakyti, aiškinti, kad jis, reiškia, kad štai Lenkai yra baisybės, vokiečiai yra primityvus ir ten taip toliau. Na, čia Dostojevskio raštuose yra ten daugybė visokių pamokymų ir paaiškinimų. Ir šita Rusijos vidinė dialektika turbūt yra pats didžiausias pavojus Europai, nes rusai į Europą, kai ateina kaip priešai, jie ateina kaip vidiniai priešai. Ir čia, man atrodo, dėl to Europa taip sunkiai atpažįsta rusų, vadinkim tiesiai, propagandą ir manipulacijas, nes jinai daro viską taip, kaip turėtų daryti žmonės, kurie supranta europietišką mąstymą. Tuo tarpu europiečiai nuolat tvirtina, kad rusai yra iracionalūs
Ir rusų kultūros atėjimas, taip, muzika žinoma čia dar yra kita istorija, bet aš norėčiau vis dėlto išimti iš rusų kultūros tą žydišką įdėmenį, nes vis dėlto, kaip čia pasakius, ta rusų kultūra, kuri įaugo į Europą, nemenka dalimi yra žydiška. Aš nežinau, Stravinskis buvo žydas, bet Ne, rusas. rusas vis dėlto, keista pavardė tokia atveju. Bet šiaip jau, kalbant apie tą gryną rusiškumą, tai vat kaip tik man atrodo, jisai įgauna daug labiau mainstreaminį pobūdį negu bet kas kita. Iš tikrųjų, tai, ką mes kalbame apie aukštąją rusų kultūrą, man labai patiko beje apibūdimas aristokratinė rusų kultūra. Aristokratinė rusų kultūra yra gerokai kitas dalykas negu tai, ką vadinama aukštoji rusų kultūra. Nes baudžiauninkų baletas tai nereiškia aristokratinės kultūros. Ir tie dalykai, kurie mums žinomi kaip ta rusų kultūra pradedant, reiškia, ikonomis ir baigiant netgi Čaikovskiu, iš tikrųjų tai yra mainstreamas ir Dostojevskis yra mainstreamas. Mainstreamas ne ta prasme, kad žmonės, kurie nemoka skaityti, mes apie juos čia neturim ką kalbėti, bet būtent kažkokios, pats asmeniškai atsimenu, štai pirmas iki gyvenime išvažiavęs į vakarus, į Šveicariją, buvau apgyvendintas tokioj labai mieloj, kad ir bazė lieka keista katalikiškoj šeimoj, vyras buvo jau ant pensinio amžiaus ribos žmonės, kaip tik jau daug nugyvenę, vyras buvo, turėjo, kaip čia pasakyti, baldų restauracijos dirbtuvėlę, žmona buvo namų šeimininkė. Ir žmona labai, manydama, kad čia vis tiek lietuviai, nors žinojo apie Lietuvos okupaciją, apie bažnyčios persiekimus, bet vis tiek kažkodėl būtinai manė, kad padarys man didelį malonumą kalbėdama, ką nors rusiškai įterpdama, ir sakė, kad vat jinai kažkaip labai norėjo išmokti rusiškai, kad galėtų Dostojevskį skaityti rusiškai. Nors tai tikrai nebuvo jokia intelektualė, va ta prasme, kaip čia sėdintis turbūt save identifikuotų. Ir tas va toks, reiškia, ta banga, toks rusiško žavesio, susižavėjimo rusiškumu, man šiek tiek primena graikų žavėjimąsi persais. Tai yra kitokia kultūra ir jos toks kultūrinis atšiaurumas drauge vilioja. Nes kas, turbūt galima, aš taip drįsčiau truputį popsiškai pasakyti, kas iš tikrųjų Europos tapatumui labai svarbu, tai smalsumas. Noras vis dėlto kažkur įlysti ten, kur tu nebuvai ir patirti tai, ko tu nežinai. Ir tas vat, Rusijos keistumas ir iš tikrųjų svetimumas daugia kažkaip veikia hipnotizuojamai. Aš negaliu, reiškia, asmeniškai vėlgi pasakysiu, mano visą žavėjimąsi Rilkę sužlugdė jo rašymai, kaip jis keliavo po Rusijos kaimą ir kokį dvasingumą jis ten matė. Tai kaip sakoma, žmogus, reiškia, rafinuočiausio skonio, iš tikrųjų gilus mąstytojas ir puikus poetas ne tik tais iš Dievo malonės, bet valdantis visas įmanomas poetinės technikas. Štai, reiškia, nuvažiuoja į Rusijos kaimą ir mato ten kažkokius neįtikėtinus dalykus. Ir šitas va, toksai europiečio, sakau, kažkoks keistas noras patirti tai, kas svetima, jis turbūt yra dalykas, kuris Rusija daro Europos tapatumo dalim, kaip sakau, ta prasme, kaip Persija nuolatos buvo Graikijos tapatumo dalis. Ir to paties Aischilo Persuose tai matom. Tiesiog tai yra tragedija, nes Persija padarė dalyką, kurio nereikėjo daryti, peržengė dievų nubrėžtą ribą, sąsiaurį, per kurį nereikėjo eiti, nes Persijai duota viešpatauti Azijoje, Graikijai viešpatauti Europoje. O tai yra dvi seserys, tai tengi ta vizija yra dviejų seserų. Tai va, Rusija, Europa irgi atrodo kažkokia tokia sesuo, ir kol Rusija karų neužpuls Europos, tolnai sesuo ir bus. Ir netgi užpuolusi, tai bus va ta auma tokia, ne tik rusui, kad jisai užpuolė, ir kad jį užpuolė Napoleonas, bet rusas, kuris užpuls Europą turbūt tik gero jai linkėdamas. Čia beje, tas nenoriu grįžti į ilgą istoriją, bet Šventosios sąjungos buvimas paradoksalus, kur susijungia keiščiausios jėgos ir Rusija įėjo kaip
europinės civilizacijos nuo revoliucijos, liberalios revoliucijos baisybių. Taip, tai tuo ir baigiau. Gerai, ačiū Gytis. Nedaug viršijau. Dabar Paulius Gritėnas, kaip suprantu, daugiau apie šiandien. Taip, aš neišvengiamai esu savotiškas svetimkūnis šitam labai gražioj puokštėj šito intelektualų. Noriu nusiskaudinti primityviai. Ir tikrai neplanuoju lygiuotis kalibrų ar iškalbą su tokiais intelektualais kaip Leonidas ar Vytautas, jeigu galima kreiptis vardais. Mano sritis, iš kurios aš nenorėčiau labai toli pabėgti, kad neperžengčiau kompetencijos ribų, kurias vis tiek turbūt neišvengiamai peržengsiu, yra užsienio naujienos, šiuolaikinės naujienos. Tai mane verčia, kalbant šią temą, šiek tiek skeptiškai žiūrėti į pačią Europos sąvoką, jeigu leistumėte. Bent jau aš, kiek esu pastebėjęs ir kiek pats kuriu žiniasklaidą arba vartoju ją, šiuolaikiniais terminais kalbant, toks terminas kaip Europa, jis labai retai vartojamas ir dažniausiai visose naujienose, tiek politikų kalbose mėgstama atsiremti į instituciją konkrečią, Europos Sąjungą, Europos Tarybą, arba platesniu aspektu kalbant, ypač kai kalba apie mus, kaip apie Europą, tas svetimas tariamas, tai yra sakoma vakarai. Aš manau, kad tiek bent jau arabų atžvilgių, tiek Rusijos atžvilgių mes esame vakarai visų pirma. Europa yra turintis tam tikrą istorinį kontekstą, geografinis, sakyčiau, vienetas, į kurį galima žvelgti ir per geografinę prizmę ir matuot, kur yra Gibraltaras, kur yra Bosforo sąsiauris ir panašus dalykai. Galima žvelgti per politinę prizmę, galima per kultūrinę, aišku, kaip mano gerbiami prelegentai kolegos taip prižiūrėjo, turbūt labiau per kultūrinę ir filosofinę. Tai kaip į mus žiūri tiek rusai, tiek arabai, tiek turbūt su tam tikromis išlygomis ir žydai, kuriuos dabar leisiu savo apibrėžti kaip Izraelio valstybę, nors labai tai jau, sakykime, yra vulgarus apibrėžimas, bet visgi moderniam pasaulyje Izraelis yra tas atstovas. Tai jie į mus žiūri kaip į vakarus, sakykime, taip, ir jie žiūri į mus kaip į kitą. Mes, ką pastebėjau tiek ir kolegų pasisakymuose, spręsdami Europos tapatybės klausimą, neišvengiamai susiduriam irgi su šita kito problema, bet kaip aš ir pasirašiau pastabą, Europa yra savotiškas toks keistas organizmas, kuris maitinasi kitomis kultūromis ir kitomis idėjomis. Ir tas pasipriešinimas Europos tam tikram maitinimus ir, kaip Leonidas minėjo, nori asimiliuoti, ypač vakarų Europoje jaučiamam, labai juntamas dabartiniais laikais, ypač arabų ir Rusijos turbūt pavyzdžiais. Su Izraeliu, kaip sakau, yra kitas klausimas, bet apie jį galime irgi pakalbėti turbūt. Turbūt tai, kas dabar labiausiai matoma kaip priešstata vakarų vertybėms arba europietiškoms vertybėms, kaip kartais kas nors sinonimiškai vartoja, nors nežinau ar derėtų, bet taip yra vartojama, tai priimkime. Tai yra islamo valstybės susikūrimas arabų pasaulyje. Kas man yra asmeniškai žvelgiant kaip paprastam stebėtojui paradoksalus dalykas, kad šita islamo valstybės konstruktas, šitas dirbtinis, jis yra kūriamas labai didelė dalimi tų arabų, kurie augę yra vakarietiškoje kultūroje. Ir jie neišvengiamai yra daugiau ar mažiau susipažinę tiek su kultūrinė europietiška tapatybė, kad ir kaip primityviai, tarkim, bet ir su edukacija europietiška. Ir aš sakyčiau, kad čia yra simptomatiškas dalykas, kad tiek rusai, tiek arabai, jausdami tą Europos neišvengiamą kultūrinę, politinę galią, jie savo tapatybę formuoja per priešstatą. Ir ta priešstata vienais ar kitais istoriniais laikais tampa aiškesnė, kaip tarkim Rusijos dabar turbūt iki absurdo netgi suvedama, čia minėtas Duginas ir panašus ideologai, jų visa koncepcija grindžiama antivakarietiškumo principu. Viskas, kas yra antieuropietiška, yra teisinga ir netgi paverčiama Rusijos tapatybės dalimi. Panašus dalykai vyksta ir islamo valstybėje, nors jie, aišku, neturi tokio
aiškaus koncepcinio pagrindo, išskyrus labai vulgariai suvoktas islamo idėjas. Tai būtent yra tam tikros problemos tame, kad Europa ir vakarų pasaulis labai sunkiai sprendžia tapatybės klausimus ir bando jas spręsti per pozityvę iš esmės prizmę. Mes bandom kalbėti apie buvusių kultūrų įtakas, kad ir apie tą pačią žydų kultūrą centrinėje ir rytų Europoje, kuri buvo ir egzistavo, bet tuo pačiu mes neišvengiamai susiduriam su įvairiais kaltės jausmais, tarkim, kad tos kultūros dažniausiai buvo mūsų engiamos, mūsų turiuomenį europiečių, kiek mes apibrėžėm, engiamos ir įvairiai izoliuojamos ir vertinamos kaip, sakykime taip, iš europocentristinio požiūrio, kaip tokios, kurios turėtų perimti dalykus iš mūsų, jos yra mažiau civilizuotos lygiai. Europa buvo matoma kaip civilizacijos lopšys ir tai neišvengiamai paveikė tam tikrus politinius sprendimus vėliau susikūrusių valstybių. Turbūt Rusijos tas nepilnavertiškumo kompleksas siekia labai tolimus laikus nuo Petro I, turbūt ir netgi gal toliau, kai Rusija Europą sugeba žiūrėti ir kaip į mokytoją, ir kaip į priešą, kai stengiamas ir perimti tam tikras ir technologinius, ir kultūrinius sprendimus, ir tuo pačiu priešintis ir kurti kažkokį savosios tapatybės aiškesnį branduolį. Taip, kalbant apie Europą Rusijoje ir Rusiją Europoje, tai aš sakyčiau, kad šitas reiškinys pritaikomas visom trim valstybėm, ypač dabar. Turbūt neaiškiausias pavyzdys ir ką aš bandau ir pats savo, tiesą sakant, išsiaiškinti ir ką turbūt turėtų išsiaiškinti ir tiek pati Izraelio valstybė, koks yra jos santykis su Europos Sąjunga, nes iš kalbų su įvairiais diplomatais, tarkim, ir ypač, aišku, tas suaštrėja Palestinos klausimo sprendime, bet man susidaro toks įspūdis, kad Izraelis žiūri į Europą, stengiasi žiūrėti, ir tai turbūt nuremta tam tikrų istorinių įvykių, kaip į ekonominę, kaip į politinę partnerę, bet kultūrinės tapatybės dalim juntamas tam tikras uždarumas. Bent jau aš galiu prezimuoti tokį dalyką. Apie arabų pasaulį sunku, aišku, apibendrinti, egzistuoja įvairūs dalykai, kurie formuoja tiek valstybės, tiek judėjimus tenai. Bet mano manymu, būtent tai, ką Vytautas minėjo, kad pasipriešinimas pasaulietiškai valstybei ir yra varomoji jėga ir būtent ją labai sunku yra išimti iš bendros arabų pasaulio koncepcijos. Ir tai, kai atvažiavę migrantai dabar susiduria su kultūrinėmis ar socialinėmis problemomis, tai iš dalies yra nulemta būtent to įsivaizdavimo, kad valstybė visgi turėtų būti ir tam tikrų religinių dogmų arba moralės dogmų saugotoja ir primetėja ir labiau netgi baudėja, negu laisvių ir teisių užtikrintoja. Tai turbūt trumpai tiek ir aš mielai įsivelsiu į diskusiją. Jos labai dvilypės figūros literatūroje, didžiojoje Europos literatūroje ir aišku, jos yra susijusios arba su žydais, arba su musulmonais. Tai pavyzdžiui, Šailokas, Šekspyro, Venecijos pirklys, kuris yra be galo ambivalentiška figūra. Yra parašytos tonos studijų apie Šekspyro antisemitizmą, kuris, mano manimu, yra fikcija iš principo. Dėl to, kad Šailokas su didelė simpatija yra vaizduojamas tuo pat metu. Ir turėkime omeny, kad tai yra Venecijos pasakojimas, kaip ir Otelo. Jis ima Venecijos istoriją ir iš principo ją apdoroja tiesiog. Tai yra tam tikra adaptacija. Tai Šailokas iškyla ir kaip šilta, žmogiška figūra, bet jis iškyla truputėlį kaip viduramžiškai traktuojamas tas žydas. Gudrus, negailestingas, ten, kur palūkanos prasideda ir taip toliau. Otelo vėl yra keistenybė. Yra taip įsijausta Europoje į Otelo, pavadinkim, tą kitoniškumą ir buvimą didžiojų kitų, kad yra pamirštama, kad jis buvo krikščionis visų pirma, tai buvo arabas krikščionis, antra, tai buvo 100% Venecijos patriotas generolas, ir tai buvo nueita toli, kad pirmiausia jis yra vaizduojamas kaip juodaodis nuo Laurenso Olivier metų, nors buvo jisai baltasis, nuo Desdemonos savo žmonos jisai beveik nesiskyrė spalva, jis buvo toks pats žmogus, bet įdomu yra tai, kad ta interpretacija byloja apie tai,
kokie sentimentai buvo projektuojami į arabą ir žydą istoriją. Ir vat Otelo ir Šailoko istorija yra labai įdomi šio požiūriu. Ir aš pridurčiau dar vieną figūrą iš didžiosios literatūros, tai Cervanteso Don Quixotą, kuriame pasirodo epizodinė musulmonės jaunos merginos Zoraidos figūra. Zoraida gyvena mažame miestelyje ir ji šiandien, pasakytume, būtų tokia, beje, situacija labai šiuolaikiška. Jie norima deportuoti. Ji jau patapo krikščionė, ji jau yra sava mažam miestelyje, bet staiga ateina nurodymas, kad reikia deportuoti ją ir rauda visas miestelis ir apverkia ją, nes ji pasidarė visiškai sava Zoraida. Ir va tokia labai širdį draskanti scena, kuri baisiai byloja, žinote, Amerikoje dabar atsirado netgi tokių sentimentalių kartais serialų, kur rodoma kaip kubietį deportuoja ir pusę Floridos miestelio mažo verkia. Tai va tokia istorija Cervanteso pavaizduota 16 amžiuje apie arabę Leilą Zoraidą. Ir dar vienas įdomus epizodas yra, kuris byloja apie tai, kaip yra atrandamas, pavyzdžiui, arabas ir kaip jam yra dovanojama laisvė. Tai Velaskeso vergas, kuris Velaskesasgi buvo rūmų žmogus, buvo dvariškis, rūmų tapytojas, vėliau tapęs ekonomu, paaukštintas. Jis turėjo savo vergą, kuris studijoje tapė su juo ir jo vardas pavardė buvo Juanas Pareja. Ir kas yra įdomu, jis jam dovanojo laisvę. Jis vėliau buvo laisvas žmogus ir tapė kartu su Velaskesu, vėliau tapo laisvų žmogum. Vienas gražiausių portretų, kuris kaba Metropoliteno muziejuje Niujorke, yra būtent šitas Velaskeso kūrinys. Ir tai byloja apie tikrai gana rafinuotus santykius. Jie nebuvo tokie jau paprasti tarp arabų, žydų ir europiečių. Bet rusas tikrai literatūroje yra egzotika, labai ilgai. Voltero kūriniuose egzotika visiška, Didro panašiai. Ir turiu pasakyti, kad paradoksas yra tas, kad 19 amžiuje rusai, kurie yra ir svetimasis, ir tuo pat metu toks, na kaip čia pasakius, meilės ir neapykantos ryšys. Iš tikrųjų, odija tamo. Ruso santykis su Europa yra odija tamo. Myliu ir nekenčiu. Vienu metu. Tai geriausiai jį iliustruoja tikrai slavofilų ir zapadnikų atvejais. Kas buvo slavofilai? Tai tikrai nebuvo tie barzdoti rusai, kurie būtų svetimi Europai. Chomekovas arba Aksakovas buvo labai europietiški žmonės. Chomekovas buvo anglofilas, puikiai kalbėjo angliškai, lankydavosi Oksforde dažnai. Kiti daugelis jų apskritai mylėjo Europą labai, bet jie manė, kad po Petro Didžiojo įvyko baisus dalykas ta prasme, kad buvo suskaldyta va ta Rusija senoji. Kad ji buvo suskaldyta ir jie manė, kad nuo to Rusija turi vaduotis. Zapadnikai atsako kuo? Tai nėra abstraktus priešiškumas slavofilam. Jie atsako vakarų idėjomis. Šelingu, truputėlį Herderiu, vėliau Hegeliu. Kitaip tariant, jeigu norite, tai yra rusų vidinės kovos vakarų idėjomis ir vakarų tapatybėmis. Tie patys slavofilai gerokai primena Blutenboden, vokiečių romanikus. Kitaip tariant, man Rusija šią prasme yra kovos vakarų idėjomis. Berdejevas yra pajuokavęs labai vykusiai, kad mes neturime, sako jis, vakarų mąstytojų ir vakarų idėjų, bet mes turime žmogų išvedę, kuris nueitų ir numirtų už vakarų idėjas. Vat Berdejevas tavo pastebėjo labai gerai. Ir turiu pasakyti, kad noriu atsiliepti į Vytauto įdomią pastabą vieną dėl to, kiek rusai žydai arba žydų kilmės rusai iš tikro reprezentavo rusiškumą vakaruose. Klausimas komplikuotas. Jūs žinot, antisemitų tarpe Rusijoje būdavo tokia teorija, ji tiesą sklandė ir vokiečių antisemitų tarpe, apie tai, kad žydai yra atlikėjai nuo Dievo ir interpretatoriai, bet ne kūrėjai. Yra tokia pastaba, jį klajojo vokiečių tarpe, jie net pakartojo Wittgensteinas, kuris buvo internalizavęs tą tezę apie tai, kad žydas interpretuoja svetimą kūrinį geriau negu kūrėjas. Žydai yra tobuli interpretatoriai, literatūrologai, bet jokių būdų ne kūrėjai. Jie neturi šaknų. Jie nėra kompozitoriai. Vargšas netgi Mendelsonas turėjo tą patį kompleksą ir Wittgensteinas tą kartojo, kad jisai, ne Bramsas. Mendelsonas ne Bramsas, neturi formos ir baigta. Ir iš šią idėją, kad žydai pianistai, smuikininkai, bet jokių būdų nekūrėjai. Rusai antisemitai tą kartodavo taip pat. Jie yra tokie kaip Koganas, kaip Oistrachas, jie yra kaip Gilelsas, geresnių pianistų nėra už juos ir smuikininkus, bet kur jų originalūs kūrėjai. Tai aišku, buvo originalių kūrėjų. Prisiminkime, kad žydų kilmės buvo Mandelštamas, vienas didžiausių rusų poetų. Borisas Pasternakas, vienas didžiausių poetų, genialus poetas ir vertėjas, Šekspyro ir Nobelio premijos laureatas, taip pat žydas rusiškas. Tai žinoma, tai teorija nieko neverta, bet jis sklandė ir tai irgi rodo antisemitinės vaizduotės darbą savotiškai. Bet priminsiu labai įdomų dalyką.
Aš nebeturiu laiko cituoti, aš norėjau pacituoti Hainės vieną tokį įdomų pasažą, perpasakosiu 2 sakiniais. Jis pasakoja, kaip privažiuoja kelionių metu Marengo. Marengo tai vieta, kur Napoleonas labai sunkiai nugalėjo austrų kariuomenę. Tai yra netoli Alesandrijos, Lombardijoje. Ten 1800 metais Napoleonas pasiekė genialią ir sunkią pergalę. Jis manė, kad von Molesas, generolas, yra Turine, įsklaidė savo dalinius, austrai greitai atakavo ir 3 valandą buvo sumušę prancūzus. Bet tuo metu Napoleonas sugebėjo atgauti jėgas, mobilizuoti savo rezervą ir 5 valandą laimėjo mūšį. Tai buvo genialios kautynės ir visi generolai tai žinojo. Ir va prie Marengo privažiuoja Hainė, beje, vokiškas žydas, kuris laikė save didesnių vokiečių už vokiečius, didelis Vokietijos patriotas. Ir Hainė privažiuoja ir pasakoja, kokius jam jausmus sukelia Napoleonas ir kalba apie karų siaubą ir beprasmybę, kaip mes modernų žmonės ir staiga toks absurdas karai. Ir staiga prie jo privažiuoja žmogus ir prisipažįsta, kad yra Livonijos rusas. Nu, Livonija tai mūsų kraštai. Tai yra Baltijos žemės. Ir jis Livonijos rusas ir sako, aš suprantu jūsų jausmą, stebint Napoleono mūšio, taip sakant, teatrą, ar jūs nieko prieš neturite prieš rusus? Klausimas. Ir Hainė sako, rašo, mano ausise tuo metu nuskamba tiesiog žodžiai ir tema Allons, enfants de la patrie, marselietės žodžiai, ar ne? Bet aš jam pasakau, ne, aš nieko neturiu prieš rusus. Vat Hainės pastaba tokia. Tai vat mano paskutiniai žodžiai būtų, žinot, įdomus dalykas. Rygoj yra gimusių genialių rusiškų žydų, kurie vėlgi tapo savotiškais rusų reprezentantais. Labai retai, kada vakaruose buvo akcentuojamas jų žydiškumas. Mes tam jautresni, mes tą pastebim. Pavyzdžiui, Markas Rotko, didis tapytojas, Rygos žydas. Toliau Sergejus Eizenšteinas, genialus kinematografininkas, Rygos žydas, gimęs Rygoj. Aš jau nekalbu apie Izaiją Berliną didįjį, apie vieną iš didžiųjų liberalų mąstytojų, taip pat rusakalbis Rygos žydas, tapęs labai britiškų paskui fenomenų ir britų pasididžiavimu. Toliau pridursiu tokie žmonės kaip pabėgęs į vakarus baleto genijus Michailas Baryšnikovas, rusas, ne žydas, bet gimęs Rygoj. Toliau Arkadijus Raikinas, tarybinis garsus komikas, Rygos žydas. Matot, kas įdomu yra, tie žmonės tikrai atrodė labai rusiški fenomenai. Kas prisimintų vakaruose, kas fiksuotų jų žydiškumą. Va čia mes matome hibridinį keistą atvejį, netmeščiau vieno varianto, kad antisemitizmas Rusijoje padarė panašų darbą, kurį padarė ir Vokietijoje. Žydai Vokietijoje labai stengiasi žūtbūt tapti vokiečiais ir internalizavo neretai vokiečių kritiką patys jie kartodami savo atžvilgiu. Rusijos žydai darė lygiai tą patį. Ir vienas keiščiausių yra mitų apie tai, kad, aš to ir baigiu, Simai, kad žydai yra talentingi, taip, tai tiesa, sako jie, bet atkreipkite dėmesį, žydas negali būti nei Heideggeris, nei Kantas, nei Schellingas, žydas negali būti nei Wittgensteinas, Wittgensteinas žydas, bet pavadinkime taip, vienos ratelis, vienos įtaka ir vis dėlto Britai, bet kas įdomiausia, Britai savų laiko. Tai tarsi peržengęs ribas. Bet Wittgensteinas jis sakė, žydas, bet ne žydiškas. Fermište Bemerkungen jisai rašo apie tai, kad aš kitoks žydas. Tai matot, tai yra antisemitinis prietaras. Įdomu tai, kad Otto Weiningeris savo Geschlecht und Charakter, lytis ir charakteris rašė tą patį. Kokie ten žydai genijai. Parodykite žydą, kuris taptų Vandaiku. Prašau, Iseba Rubensu. Nu, jis negalėjo žinoti, kad netrukus atsiras bent jau Modigliani arba Chaimas Sutinas. Bet faktas yra toks, kad baigiu šitų mažumų istorijoje didelį vaidmenį vaidina kartais stigma, iš kurios gimsta stiprybė. Iš rusų stigmos stiprybė negimsta, daugeliu atveju gimsta neapykanta vakarams. Tuo tarpu žydų atvejis yra įdomus, kad iš jų stigmatizacijos gimdavo kartais kūryba. Nu gerai, aš žydas, nu tvarkoju, na ir kas. Ir tu neturi organizuotos galios, kurią tu statytum priešais ir grasintum. Bet tu atsakai ne ko kitų, o tik tai kūryba. Kitko tu negali atsakyti. Tai čia įdomus skirtumas. Dėkui. Aš šiaip norėčiau jau pereiti prie klausimų, bet gal dar Vytai. Na, nežinau, aš čia daug ko pasakyti neturiu, gal tik trupučiuką dėl islamo valstybės. Man atrodo, kad mes ne visai vėlgi, mes pagal tokį krikščionišką modelį suprantam islamo mąstymą šiuo atveju. Klausimas yra tas, kad islamas apskritai nesudeda dviejų tokių dalykų kaip religija ir valstybė, kad, pavyzdžiui, valstybė turi ginti religiją, absorbuoti religiją valstybę arba dar ką nors. Aš manau, kad ten tokios perskyros nėra.
bendruomenė, kuri gyvena tam tikrą organizuotą gyvenimą. Tas gyvenimas turi įvairias formas. Jis turi teisinės formas, vėlgi islamas faktiškai yra iš esmės teisinė religija, jeigu aš teisingai suprantu. Jis turi kultinės formas, jis turi šeimos formas. Ta prasme, kad tas valstybiniai, tai ką mes turime galvoj valstybę kaip tam tikrą politinė idėja, islame jinai vargiai ar egzistuoja šiandienime. Veikiau, sakau, tai yra kažkas iš esmės, iš apačios kylantis dalykas, tiesiog šalia viso kito mes turime mokesčius, kariuomenę, ten dar kažką. Aišku, realiai, tarptautinėje tvarkoje tos valstybės turi egzistuoti, jos egzistuoja. Ir kaip matom, jos toli gražu netgi nėra tos religinės. Bet vat, ISIS tas bandymas, aš nežinau, aš nebūčiau toks drąsus sakydamas, kad tai primityvus islamo interpretavimas. Skaičiau keletą, nežinau, nedaug, keletą didelių straipsnių, kur ekspertai absoliučiai nesutarė. Vieni vadina ISIS valstybę tokiu savotišku netgi islamo kalvinizmu. Atgal prie pačių ištakų, atsisakyti visų apnašų, turėkime tokį islamą, kokį pranašas paskelbė. Kiti sako, kad politinis matmuo ten daug svarbesnis ir čia iš tikrųjų yra antiizraeliškas pirmiausia sentimentas. Labai skirtingos nuomonės, bet aišku tai, kad negalime to visiškai taip traktuoti kaip kažkokio dalyko, kuris, kaip dabar madinga, kad būtumėm politiškai korektiškai sakyti, čia ne musulmonai, čia yra tiesiog blogi žmonės, kuriem patinka šaudyti. Vardan ko jie šaudomės, kažkodėl nenorim klausti, o tai irgi labai svarbus momentas. Čia aš norėčiau šiek tiek taip pritart Vytautui ir išplėsti, kad iš esmės ir tie apibrėžimai, apie kuriuos aš kalbėjau, kitas apibrėžimas dabar yra labai nulemtas to, kad esminis klausimas, kas visose užsienio politikos turbūt srityse, kad kokią valstybę paimtumėm, yra saugumas. Ir tas pats Europos įsivaizdavimas, manyčiau, kad nuo 46 metų praėjusio amžiaus yra saugumo prasme visiškai atlanticistinis. Ir, ta prasme, mes save matom kaip tam tikrą vietą, kuri ramstosi į saugumo prasme JAV, į NATO kaip organizacija. Tai nenuostabu, kad kai susikūrė tokios pakankamai spontaniškos Europos bent jau atžvilgių gaujos ar valstybės, kaip islamo valstybė, kaip ISIS, mes puolam jas vertinti visų pirma per tai, kaip jas vertina, tarkim, NATO arba JAV, arba mes vertinam ją kaip grėsmę saugumui. O tik vėliau imamės analizuoti kažkokių prielaidų, kurios yra, tarkim, intelektualinės, nes, tarkim, žiniasklaidoje jūs niekada nepamatysit, ką pasakė Abu Bakras al-Bagdadis, lyderis grupės, analizės jo pasakymų. Yra dažniausiai pateikiami grasinimai, yra pateikiami konkretus vaizdiniai tokie brutalūs, tarkim, kaip kas nors nupjauna galvą, bet nėra bandymo pateisinti arba bent jau filosofiškai pažvelgti į intencijas kažkokias tų žmonių. Tai šiuo atveju visiškai pritariu Vytautui, bet čia jau yra tam tikras šiuolaikinės žiniasklaidos siaurumas požiūrio.